Ketvirtas laiškas. Viskas aplink mus yra gyva, tik vibruoja skirtingų dažnių. Gyvybė yra didžiausia dovana, kurią gaunate atėję į žemę. Todėl ji nusipelno didžiausios jūsų pagarbos ir nuolankumo. Gyvas yra net oras, kurio kvėpuojate, ir smėlis byrantis jūsų saujomis. Kiekviena gyvybės forma atspindi skirtingą visatos dalelytę ir viskas yra glaudžiai susiję. Kadangi viskas šioje žemėje yra gyva, turite su pagarba naudotis jos teikiamomis dovanomis. Laiminkite žemę, kurią einate, orą, kuriuo kvėpuojate, vandenį, kurį geriate, ir mylėkite kiekvieną gyvą būtybę, kuri atėjo į šią žemę, kaip ir žmogus, turėdamas savo paskirtį, misiją ir užduotį pagal kūrėjo valią. Nei viena bitė, kurią palaiminsite savo mintimi, jums neįgels. Visa gyvūnija ir augmenija žemėje skleidžia meilės, harmonijos ir pusiausvyros vibracijas. Kadangi viskas aplink jūs yra gyva, nepamirškite su jais bendrauti. Atsikėlę ryte pasisveikinkite su saule, kuri jūs žadina, ir lietumi, kuris nuplauna jūsų skruostą, vėju, kuris išplaiksto jūsų plaukus, ir medžiu, kuris lydi jūs pakelyje. Suradę sąskambį su gamta ir gyvūnyje, jūs galėsite iš jos pasisemti sveikatos, energijos ir džiaugsmo vibracijų. Įkvėpkite viską, ko jums reikia. Prisipildykite save gamtos dovanomis su dideliu dėkingumu ir pagarba jų būčiai. Jūsų kūnui žemės energija yra labai reikalinga, nes kūno sąmonė susijusi su žemės sąmonė. Todėl saugokite ją, švarinkite ją, gerbkite kiekvieną jos centimetrą, kaip savo odos lopinėlį. Žemė pajutusi jūsų meilę ir dėmesį atsidėkos jums ir pripildys jūs savo gyvybinę energiją. Įsivaizduokite save kaip žemės tęsinį ir tik nuo jūsų priklausys, koks bus tas tęsinys. Pažvelkite į save ne tik kaip į kūrėjo kūrinį, bet ir visos kūrinijos neatsiejamą dalelytę. Jeigu nebranginate ir nesaugote savo sveikatos ir gyvybės, alinate savo fizinį kūną, nevaldote emocijų skleisdami negatyvumą ir sekinate nervų sistemą nerimastingomis mintimis, reiškia negerbėte ir nemylite ne tik savęs, bet ir visos kūrinijos, kurios neatsiejama dalimi esate, bei paties kūrėjo. Negalite saugoti žemės nesaugodami savęs ir taip pat negalite sakyti, kad saugote savo sveikatą, jeigu netausojate žemės ir nesirūpinate jos gerovę. Viskas yra susiję labiau, negu jūs galite suvokti ir išjausti. Jūsų ramybė, atsipalaidavimas, šypsena ir geras žodis yra didžiulė dovana ne tik šalia esančiam žmogui, bet ir visai žemei, kuri kasdien šitaip dosniai jums atsidėkoja.